vakaras, mėly bičiuliai, sveiki atvykę į dar vienas BCIP LKL čempionato rungtynes. Šiandien tai yra mačas Pasvalio pieno žvaigždžių arenoje. Maniga. Jenkinsas Maniga. Lukašovas jau priverstinis metimas, bet pataiko žemesnį Osvaldo Olisevičių, atmeta Šešku ir dar vienas svečių komandos tritaškis jau. Perima kamuolį Osvaldas Olisevičius ir dar du. Netaikliai Trevonas Jūzas ima kamuolį. Gražus perdavimai ir Martynas Varnas. Varnas. Ausės iš toli, 3 taškai. Sudimša ir čia 2 taškai su pražanga. Bauda. Bauda prameta Gidijus Dimša. Lekūnas nuo kranto iki kranto. Trevonas Jūzas centruoja. Lekūnas perdavimas Balašovui. Puikus epizodas. Ir Šalisevičių bando pacentruoti, bet čia jau kita svorio kategorija. Babrauskas, 2 taškai. Taigi po 2 kelnių, po 20 minučių kovos, aišku tai, kad niekas neaišku. Eigirdas Žukauskas po driblingo, kamuolys krepšyje. Vėl gerai juda kamuolys, reikia pataikyti, tą ir daro. Varnas skrido gražiai, daug perdavimų ir 3 taškai. Osvaldas Olisevičius. Yra taškai. Pataiko Egidijus Dimša, labai sudėtinga 2 taškį ir... Maniga! Labai gražus reidas. Ausijas. Babrovas. Atyli. Tyli komandos lyderis visas rungtynės. Žanku. Varnas, reikia pataikyti. Ta ir daro Martynas Varnas. Eigirdas Žukauskas įmasi iniciatyvos. Eigirdas Žukauskas vagia kamuolį iš Koržovo. Ivanauskas reikia pataikyti ir yra. 3 taškai. 7. Šeškus. Dar kartą pataiko iš toli. 5:30. Nes Martynas Varnas 14 taškų iš viso sugebėjo pelnyti. Dimša dar metą iš savo aikštės pusės. Labai netaikliai, taigi galutinis rezultatas. Pieno žvaigždės 79, Vytautas 73, Osvaldas Olisevičius vedė šeimininkus į priekį su 22 taškais. 14 pridėjo Martynas Varnas, 11 Trevonas Jūzas.